Go 3 pristato. Inspektorė Laura Drakšaitė. Įspėju, kad pagal baudžiamojo kodekso 235 straipsnių už melagingus parodymus gresia iki 2 metų nelaisvės. Devandare nell'ufficio della Guardia di Finanza. Į kontrolės departamentą ir pasakyti, kad visus metus naudojusi... Jūsų bylos vykdymas bus perduotas antstoliams. Jūs žinoma, sprendimą apskųsite teismui ir... pralaimėsite. Mokesčių nemokate kunigai ir prostitutės. Jūs esate... Esu. Prostitutė. Aš labai atsiprašau, prostitutas. Marijonas yra geriausia. 700 eurų už sensą. Dažniausiai pas mane, kartais pas jį. Gal jis turi kokią klientę su aštriais pojūčiais? Ne. Tu rimtai tiki, kad jisai prostitutas. Tai mums ant kaktos irgi neparašyta, kad... Kas? Kad esam iš mokesčių. Tu vadini mane višta? Dar vienas taiklus šūvis ir padarysiu tave kontrolės departamento vadovę. Aš draugą turiu. Alio. Ką tu? Aš neturiu. Agnė, jis vedęs ir turi vaikų. Visi vedė ir visi turi vaikų. Sukčius esi. Ir man labai neblogai sekasi. Ar tai tu galėtum permiegoti su moterim už pinigus? Tu ką, debilas? Tu ką, visiškai nematai, kur tu važiuoji? Mušėsi dėl merginos? Aš nesimušu dėl merginų. Gyvenime nebuvau tiek įslukį gavęs, kiek kai su tavim susipažinau.